Sveiki, jūsų dėmesio aktualių laidą Alfa Taškas, aš žurnalistas Rimvydas Paleckis, iš šiandien studijoje Viktoras Pranckietis, sveiki. Sveiki. Seimo pirmininkas ir ką tik šiandien patvirtinta vyriausybė, gana taip solidžia balsų dauguma, panašu, kad buvo balsų... Kol kas tik vadovas. Taip, teisingai, ačiū, kad pataisėt vadovas. 83 balsai, tai reiškia, kad daugiau negu turi koalicija? Tai turbūt galima daryti sąsają su biudžetu, ten buvo 84 balsai, o čia 83 balsai, tai sakau, tiem logiškiam sprendimam turbūt yra va tokia gera dauguma ir stipri dauguma. Kas tie balsai plus 71 iki 83, apie 11-12 balsų? Turėtume daryti analizę, nes taip klausimas labai įdomus ir pasitikrinsim, pasižiūrėsim, kas ten dar balsavo, bet ir iš to, ką deklaravo kalbėdami žmonės, kad mes palaikysime, tai manau, kad dalis ir liberalų balsavo už. Ir Glaveckas tikėtina. Ne, tik taip, sakė, taip pat palaikysiu, tai žinote, ir kaip ir sakau, čia toks logiškas rezultatas, nes darbai pateikti, įsipareigojimai taip pat ir labai gera, ir sakyčiau, premjero kalba ir ankstesnė praeitą savaitę ir šią savaitę prisistatymas, atsakymas į klausimus konkretus. Labai daug kas pažymėjo tai, kad klaidų pripažinimas atsirado, kad mes turbūt galėjom pasielgti kitose situacijose kitaip, tai manau, kad visa tai nulėmė. Tikėtina, kad, netikėtina, bet akivaizdu, kad balsavimas, kadangi buvo mygtukais, tai jis nebuvo slaptas. Taip, jis yra viešas, visi gali pamatyti, kaip balsavo. O jūs pats turbūt irgi jau galit pasakyti, kaip balsavo, ar ne? Žinoma, balsavau už Saulių Skvernelį. Sakykit, jūsų jaučiasi viešoje erdvėje tokia jūsų tarpusavio politinė simpatija, galbūt taip, gal net ir žmogiška yra simpatija tarp jūsų, kaip jūs tą įvardintumėt jūsų santykius su premjeru? Tai aš su dauguma žmonių turbūt labai normaliai bendrauju ir tada sekasi, kada abi pusės to siekia. Tai manau, kad su Sauliumi Skverneliu mes visada turėjom gerus santykius. Visada nuo pat pradžių? Nuo pat pradžių. Mes pradžiai buvom labai nepažįstami, po to susipažįstant, daugiau pažįsti žmogų yra lengviau su juo bendrauti. Ar tai nėra tai, kad turit bendrą priešininką, jeigu galima pasakyti. Nežinot, kartais bendri priešininkai vienyje, tai čia ne tas atvejis. Tai čia yra ta viena tauta, kur sako visą laiką prieš ką kariausime, tai prieš ką draugausime. Taip. Tai manau, kad čia turbūt nėra to, mes tiesiog visada ieškojame kompromisų ir logiškų sprendimų. Tai manau, kad ir šitas rezultatas, ir jo dabar patvirtinimas, ir žinote, galų galio sugrįžimas po to garsiojo pareiškimo prieš pirmąjį rinkimų turą. Tai turbūt aš ir tada iškart pasakiau, užstojau Saulių Skvernelį, pasakiau, kad jis turi tęsti darbą, mes turime likti valdžioje, mes esame pareigingi ir labai džiaugiuosi, kad tai įgyja kūną, tik tai po turbūt kiek čia dabar jau praėjo 2 mėnesiai po to visų. Iš to, ką jūs kalbate, jūs gal jau tą sakėte viešai, bet aš tik noriu patikslinti, jums buvo staigmena tas pareiškimas Ramūno Karbauskio, kad man, išeisite iš valdžios. Taip, man buvo staigmena ir dėl to aš su jums nebuvo derinta, niekaip jos negalėjau patvirtinti, nes aš neįsivaizdavau, kad mes galėtume staiga imti ir pasitraukti iš atsakingų veiksmų tokio stalo turime spręsti toliau. Panašu, kad ir Skverneliui tai buvo netikėta. Paklausite jo paties, turbūt gal. Taip, aiškėja, bent jau kalbantis su žmonėm, kad panašu, kad ir jam buvo netikėta. Kalbant apie vyriausybės sudėtį, kuri dabar bus greičiausiai šią savaitę turbūt, ar ne, ministrai, tikėtina, kad šiom dienom ryt po ryt? Taip, tikimės, kad dabar tie sprendimai yra kaip tik pakeliui. Aišku, dabar yra prezidentas, šiandien yra Latvijoje, tai kai sugrįžt, tada matomai bus sudėti taškai. Seimo sesija šią savaitę turėtų baigtis? Tikimės pagal tai, kaip pasirinks premjeras kurią procedūrą. Yra galimybė pasirinkti tokią procedūrą, kad tai įvyktų viskas labai greitai ir ministrai ketvirtadienį galėtų ir prisiekti. Nes keičiasi daugiau kaip pusė ministro. Taip, bet ten programos tvirtinimas, jis yra, kada programa yra ta pati, tai viskas tas vyksta daug paprasčiau. Ir ten programą statute rašoma galima tvirtinti iš naujo, tai galima nereiškia, kad privaloma. Mhm. Jaučiasi jūsų tokia visai gera nuotaika po šiandienos balsavimo. Ar man tik tai patrodo, nes vis tiek ne pirmą kartą jūs čia studijoje ir aš taip jaučiu, kad jūs gerai nusiteikęs, nors jūs dažniausiai gerai nusiteikęs. Vasarą atostogų laukiame, žinote, bet nusiteikęs aš turbūt visada gerai, kada galiu nusiteikti gerai. Nu ir dar plus matyt įvykiai Seime. Sprendimai tie, kurie dabar yra įvykę, turbūt tai yra sėkmingi sprendimai ir tas laikotarpis yra labai toks produktyvus ir rezultatyvus.
O kalbant apie ministrus, dabar kaip tik jums važiuojančią į studiją, pasirodė informacija apie tris ministrus, kurie greičiausiai bus keičiami, tai yra Palionis, Narkevičius ir Kondratovičius. Jūs galite iš savo žinojimo kažką pakomentuoti šitas pavardes, pagal tai, kiek jūs žinote? Aš trečiojo nepažįstu, reikės Kondratovičius. Taip, Kondratovičiaus, o pirmus du pažįstu puikiai, jie yra tikrai kompetentingi asmenys ir galvoju, kad ne tik kompetentingi, bet ir dalykiški. Ir vat, tie sprendimai, kurie reikalingi ministerijose, manau, tikrai bus sprendžiami neblogiau, negu kad buvo iki šiol. Jūs iš esmės galite patvirtinti, kad jie šitie žmonės bus siūlomi ministrais, aš taip suprantu. Tai jūs tik tą patvirtinote iš viešosios erdvės. Čia Skirmantas Valinauskas kalba ir jis tai, yra transliuojamas. Tai, premjeras dar nekomentuoja. Šitas pirmasis dvi pavardės aš jau žinojau anksčiau. Trečiosios Kondratovičiaus aš nežinojau anksčiau. Mm-hmm. O kiek jūs apskritai buvote įtrauktas į naujų ministrų derinimą? Nebuvo. Saulius Skvernelis su jumis kažką tarėsi, aptarinėjo? Šiek tiek, bet man buvo turbūt ir truputį gerai būti nuošalėje, kad kartais nesutrukdyčiau kokiam procesui arba neturėčiau kokios nors įtakos, kokios nereikia. Tai yra tikrai premjero dalykas, premjero prerogatyva su prezidentu rūpintis tuo, tai ir palikim jiem tą laisvę. Seime ministrai tik prisiekia, ne? Daugiau taip. Seimas neturi jokių tiesiogių. Nu, po to, aišku, parlamentinė kontrolė. Dar mes juos pasveikiname. Taip, ypač dar jeigu gimtadienis sutampa. Bet jeigu rimtai šnekant, tai suprantu, kad Palionis ir Narkevičius, jūs iš esmės sakote, ir jums kaip Seimo pirmininkui tinka šitie žmonės? Ir kaip Seimo pirmininkui, ir kaip asmeniui. Man irgi su jais visada būdavo lengva dalykiškai spręsti visas problemas. Tai manau, per tą 2,5 metų laikotarpį susipažinom pakankamai. Kondratovičius yra dirbęs Butkevičiaus vyriausybė viceministrų siekimo. Tai nebejoju, kad yra pasiūlytas žmogus, kuris geba ir galės atlikti tas pareigas. Mhm. Suprantu, kad jūs bent jau viešai nereikšite kažkokių tai nuostabų, abejonių, žinot, kaip galima kartais daryti spaudimą viešai reiškiant nuomonę. Tam, kad reikšti kokią nors nuomonę, tai reikėtų turėti pagrindą tai nuomonė, o čia aš suprantu, kad suponuoja klausimas neigiamą kokią nors nuomonę, tai aš neturėčiau ką pasakyti neigiamą apie tuos du, kuriuos pažįstu, apie trečiąjį, kurio nepažįstu, irgi neturiu ką pasakyti, nieko neigiamo, tai reiškia, lieka tik tai džiaugtis, kad... Teigiama, jūs jau pasakėt iš esmės. Teigiama yra tai, kad jau jie yra pasiūlyti, tai jau yra didelė teigiamybė. Bet jūs galite patvirtinti, kad tai yra tos pavardės, kurias ir jums turbūt... Pirmasis dvi taip. Taip. O trečioji pavardė Kondratovičiaus man tik šiandien sužinota. Mhm. Pirmos dvi galima jau taip. Turbūt sakyti, kad jos aptarinėjamos ir derintos senai. O buvę ministrai, gal jums yra žinoma, tarkim, kas laukia pono Surplio, pono Masiulio, pono Misiūno? Aš manau, kad su savo kompetencija tie žmonės ras save gyvenime labai neblogai ir manau, kad valstybės tarnyba turėtų irgi nuostolį, jeigu tie žmonės nebeatsirastų kur nors kokiose atsakingose postuose, tai linkėčiau jiems sėkmės, atrandant save ir kitose veiklose. Gal jūs jau kažką žinote daugiau? Galite pasakyti visuomenė? Vis tiek tai svarbu, rūpi. Žmonės dirbė, lyg ir ypatingų pretenzijų jiems niekas nereiškia. Jeigu sakyčiau, kad ką nors žinau, tai būčiau neteisus. Tai nenoriu būti neteisus, todėl sakau, kad nežinau apie jų ateitį, nes nežinom iki pabaigos dar, ar bus šią savaitę keičiami ministrai, ar būtų keičiami ateityje. Tai todėl tikrai neklausinėju klausimų. Neužduodu klausimų, kurių man nebūtina atsakymų žinoti. Nausėdos buvo klausima ir šiaip viešoje erdvėje buvo tokia suformuota nuomonė ar susiformavusi nuomonė, galbūt, kad ponas Masiulis kaip ir gerai atlieka savo pareigas ir galėtų, Rokas Masiulis turiminiai, galėtų toliau eiti pareigas. Jūsų pozicija kokia, vat būtų įdomu išgirsti, jeigu jūs lemtumėt, jūs jam toliau siūlytumėt ar sakytumėt, na, gal atėjo laikas ar pasikeis? Vyriausybė yra vyriausybė ir tai yra ministro pirmininko pareiga vykdyti įsipareigojimus ir šiuo atveju tai turbūt reikėtų priimti tiesiog kaip įsipareigojimo vykdymą. Jūs kažkokią savo nuomonę apie jį turite? Teigiamą, neigiamą, susidūrėte? Susidūriau turbūt minimaliai. Ir vieną kartą tik turėjom tokią diskusiją apie problemas, dabar net neįvardinčiau nei kada, bet tai buvo gana senokai. Kadangi aš visada pasidarau savo darbotvarkę, su kokiu ministru reikėtų susitikti ir apie ką pakalbėti, tai būna skelbiama visada viešai ir mūsų darbotvarkė aptarinėjama. Žinoma, kad kai susisiekimo ministras, tai kelių programos, tai būna tikrai labai svarbus dalykas.
Viešai buvo sakoma, kad tai gali būti Ramūno Karbauskio proga šitą ministrą patraukti, nes jis galimai neklausė Karbauskio ir pakeitė Klaipėdos uosto vadovą poną Vaitkų. Jūs ką nors tą temą galit pasakyti? Aš gal tą patinčiau su ministro pirmininko pasirinkimu, nes su Ramūno Karbauskio nereikėtų tiek daug sureikšminti ten tokio dalyko, ką jūs minite, ir manau, kad tai buvo ministro pirmininko apsisprendimo dalykas. O tai, kad konservatoriai stojo ginti pono Masiulio, jums ką tai sako, pavyzdžiui, kaip jums atrodo? Taip, man sako, kad visada mes turime įvairių nuomonių ir tos nuomonės visų yra gerbtinas ir šiandien premjeras savo pasisakymę tą pabrėžė bent du kartus, kad taip, aš žinau, kad yra ir kitokių nuomonių, jos gerbiamos ir labai gerai, kad diskutuojama. Gal teko girdėt, kas ruošiama ponui Masiuliui, nes vis tiek tai labiausiai linksniuojama pavardė iš šitų trijų ministrų, man kurie traukiasi. Man tokie du keisti žodžiai yra ir Seime, ir aplink, ir jūsų tik pasakyti, kad gal teko girdėti, gal yra koks gandas, nežinau, kai žinosiu tiksliai, tada ir komentuosiu, o kol nežinau, tai ir susilaikysiu. Tai jo, aš ir neprašau jūsų gandų nei komentuoti, nei skleisti, jokių būdų jūs to tikrai nedarysite, bet aš tiesiog žinodamas, kad jūs gerai informuotas asmuo, antras asmuo valstybė, jūs tikėtina žinote daugiau negu aš, taip, pažiūrėjau, arba visuomenė. Vyriausybės formavime nedalyvauju ir juo labiau, kad buvusiems vyriausybės nariams vietų, žinot, specialiai turbūt niekas neruošia. Kalbant apie surinktus parašus dėl jūsų, kur čia buvo skelbiama. Aš jau nemačiau, nežinau apie jūsų. Jo, čia kaip nors gali būti susijęs su Seimo sesijos pratesimu arba pabaiga. Jaučiate tokias... Abejoju, jaučiu, kad tokių dalykų bent jau šitoje sesijoje nebus. Jūs esate kalbėjęs, kad ir anksčiau buvo rinkti parašai. Galite šiek tiek detalizuoti, dėl ko, kas jums buvo priekaištaujama ir kiek buvo parašų maždaug tuo metu pajėgta surinkti? Nežinau, kiek buvo pajėgta surinkti. Žinau, kad jie buvo renkami praeitų metų, turbūt birželio mėnesį, tam, kad būtų suorganizuotas neeilinis, nenumatytas posėdis, nu, tai matyti tuo pačiu klausimu. Tai praėjusių metų birželį? Taip. Tai buvo visai kita situacija. O ką jums tada inkriminavo? Ko jūs kaltino? Man nieko neinkriminavo. Kodėl rinko parašus? Tai kaip visada turbūt, kada unisonu nekalbu su partijos pirmininku arba frakcijos pirmininku, tai gaunasi toks disonansas, kuris kaip nors atsiliepia paskui karjeros galimybėse. Tai matyt buvo ir praeitais metais, taip pat ir šiemet tas pats. Ir tie patys veikiantys asmenys, Agnė Širinskienė, Ramūnas Karbauskis. Nežinau, vėl komentuočiau gandus, nes nemačiau nei tų parašų, tik tai buvo frakcijos žmonių, kurie pasakė, kad iš jų buvo renkami, kad jų parašai buvo surinkti ir kad lyg tai bandoma inicijuoti tą nenumatytą posėdį, bet po to matyt taip pat susiskaičiavo balsus, kad nėra apie ką kalbėti. Nes įdomu, nes tuo metu, kiek aš pamenu, tos informacijos į viešą erdvę nebuvo tas iškeliavę. Reiškia, pavyko. O aš kadangi nemačiau, tai irgi nekomentavau. Jo, bet jūs žinojote tuo metu, ar ne? Ar jūs vėliau sužinojote? Aš žinojau iš pasakymų, nemačiau jokių dokumentų, todėl nenorėčiau komentuoti tokių dalykų, kurie tik tai buvo pasakymuose. Kalbant apie valstiečių partiją ir tarybą, kuri nesenai įvyko, jūs ten irgi dalyvavote, jūs esate ir tarybos, ir partijos narys. Jūs kaip prognozavote rezultatus, pavyzdžiui, dėl pritarimo koalicijai sutarčiai? Jūs panašiai Ar jautėte, kad gali būti kitaip ir galbūt žmonės vienaip jums kalbėjo, o kai atėjo laikas balsuot, prabalsavo taip, kaip prabalsavo? Ne, man kitaip žmonės nekalbėjo ir iš anksto buvo pareiškimai tokie, kad taryba turės patvirtinti, tai taryba turės patvirtinti reiškia privalo, o patvirtinti buvo bandoma padaryti, kad vienas klausimas būtų atskirtas iš tos koalicinės sutarties, bet buvo balsuojama už tai, kad jis nebūtų atskirtas ir tada visa... Jūs siūlėte atskirti ar kiti? Siūlė kiti, aš siūliau, bet kadangi posėdis buvo uždaras, nekomentuosiu pavardžių. Seimo nariai? Taip, Seimo nariai. Tarybos nariai, Seimo nariai, taip. Siūlė atskirti Seimo nariai, partijos nariai, Seimo nariai yra automatiškai tarybos nariai. Taip, tai, aš tą žinau. Tai būtent siūlė Seimo nariai. Taip. Ir taip išeina, kad jie nebalsavo, reiškia, po to, ne? Nes tik vienas balsavo prieš... Ne, balsavo 20, man atrodo, vienas už tai, kad būtų atskirtas šitas klausimas, taip, bet to neužteko, dauguma vis tik nubalsavo, kad liktų nes visumoje. Aš,
Čia įdomu, ką jūs sakote, apie šitą balsavimą nebuvo viešai kalbėta, bent jau aš nemačiau informacijos. Na, yra informacija apie pritarimą koalicijos sutarčiai. Tai ten taip. Vienas prieš, 7 susilaikė ir visi kiti už. Nu tai kas gali nepritarti koalicijos sutarčiai? Tuo įdomu, kas gali nepritarti. Ir tas vienas buvo ne aš. Tai aš ir norėjau klausti. Ne, vienas prieš, man buvo keista, kad kažkas tai prieš pabalsavo. Tikrai ne jūs. Tikrai ne aš. Tai jūs greičiausiai susilaikėte. Aš susilaikiau. Tiesiog, kadangi tai sprendimas buvo liečiantis ir mano pareigas, tai aš tiesiog susilaikiau nuo tų sprendimų. Tikėtina, kad tas vienas yra vienas iš tų, kurie siūlė atskirti tuos klausimus. Neatspėsim, nes tai buvo slaptas balsavimas ir jis nepasirašė ant to biletenio. Tai matyt, matyt taip ir liks. Gal kada kas papasako. Čia įdomu, jeigu taip dar gali šiek tiek ta tema, bent jau man įdomu, tie, kurie siūlė atskirti, jie, kaip čia pasakyti, jų buvo daug? Tai minėjau, 21 balsavo. A, tie, kurie po to balsavo. Taip. Tai ne taip ir mažai. Bet žiūrėkit, tada balsavimas dėl Ramūno Karbauskio 11 berods prieš. Nu, ir susilaikė ir sugadinė, tai būtų 15. Taip, iš viso 15, 65 už. Čia jūs kažkaip nustebote, prognozavote. Labai geras buvo komentaras. Signataro apšegos, jis pasakė, kad sako, jūs netkreipė dėmesio, kad sako, jau galų gale atsirado prieš, nes anksčiau būdo vienbalsiai balsuojama plojimais, tai dabar jau šiek tiek yra įvairuojama didesnė. Jūs dar pamenate tos laikus, kai buvo plojimais balsuojama. Turėtume prisiminti. Aš pavasarį labai stengiausi padaryti, kad nebūtų plojimais iškeltas Saulius Skvernelis ir man pavyko. Taip, jums pavyko ir matyt, tas irgi pagilino pleištą tarp jūsų ir Karbauskio, nu čia jau mano komentaras. O galit pakomentuoti, ką aš dabar ką tik pasakiau? Neturiu ką. Nu taip, nes atrodo, kad logiška. O sakykite, dėl, reiškia, Tomilino Tomo pastangų, reiškia, demokratizuoti partiją. Kaip jūs į tai žiūrite? Jūs buvote šeštadienį? Tai buvau. Labai nuoseklios pastangos Tomo Tomilino ir labai gerai, kad jis šitą temą kelia. Gaila, kad ten nedalyvavo daug žmonių. Ten dalyvavo... Nedaug dalyvavo žmonių. Nu, taip išeina. Turbūt kokie gal apie 50 žmonių iš viso dalyvavo, bet čia įskaitant skyrius, Seimo narių buvo kukliai. Neskaičiavau, kiek? Bet nežinau. 3, 4, 5? Gal daugiau truputį, bet nekažin kiek daug. Ten, taip, gal apie 10. Nors frakcijai 50. Taip, laisvas dalyvavimas, kas nori, tas dalyvauja, kam įdomu, taip, frakcijai ne visi, bet dalyvauti galėjo ir ne partijos nariai, tai nebuvo koks tai uždaras klubas, tai buvo tiesiog atvira diskusija, bet iš esmės yra gerai, kad tokia diskusija prasideda, kad žodis demokratija yra keliamas ne kaip pasiteisinimas, o kaip tokia galimybė, tai manau, kad tai yra... Pradžia to, kas turėjo atsitikti daug anksčiau ir būtų daug geriau, jeigu būtų atsitikę anksčiau ir pradėtume tas diskusijas laisvai žiūrėdami viens kitam atmertomis akimis vienas į kitą ir kalbėtume tai, ką galvojam patys. Karbauskis nedalyvavo, kiek aš žinau. Ne, nedalyvavo. O kalbant, jums primenama čia ir apžvalgininkai, kai kurie čia rašydami komentarus priminė jums jūsų frazę, kad mažuma turi paklusti daugumai ir dabar kažkuria prasme jums jūsų oponentai kritikuoja, kad jūs nepaklūstate daugumai ir taip sakant, nesitraukėte iš pareigų tai, ir nevykdote koalicijos sutarties. Pirmiausia, turbūt turėtume atskirti, kas iš vis turi dėl to balsuoti, dėl to fakto. Tai šiuo atveju dėl Seimo pirmininko balsavimas turi būti Seime, o ne frakcijoje, ne partijoje. Seimo pirmininką iškelia nemažiau 10 Seimo narių, tai reiškia, galima iškelti 14 tų Seimo narių, tų Seimo pirmininkų kandidatų iš karto. Ir tas iškelimas buvo iškelimas, po to balsavo Seimas ir tai pasidaro Seimo nuosavybė. Tai yra Seimo reputacijos reikalas, o nebe partijos, nebe frakcijos. Ir bandymas perkelti atsakomybę į partijos tarybą, tai yra nu, toks veiksmas ne visiškai, kaip sakant, susijęs su... Demokratija yra toks plati prasmė, kur jinai ir su kuo veikia. Tai manau, kad šiuo atveju tai mes turėtume ir kalbėti apie tai, kad ta demokratija negalėtų būti kitaip įsivaizduojama, kad turėčiau paklusti Seimo daugumai. Lygiai taip pat, jeigu nepaklusti Seimo daugumai, tai reikėtų komentuoti gal apie prezidento rinkimus. Tai irgi tas pats. Mažuma pakluso daugumai, išrinko ne Šimonytė, bet Nausėda ir niekas nebejojo tuo teisingumu, tai pakluso. Supratau, reiškia, jūs atskiriate tuos dalykus. Aš atskiriu tai, Seimą, Seimo dalykus, konstitucinius dalykus nuo partijos dalykų. Tai kartais partija turbūt nori galvoti, kad ji yra
ar svarbiau, ar daugiau, ar kažkaip tai šitam sprendime turinti daugiau įtakos. Bet tai yra aiškiai pasakyta ir statute. Ir tai yra, grįšiu prie to paties, kad tai yra Seimo dalykas ir Seimo reputacijos dalykas. Ar Seimas mano taip, ar Seimas sprendžia šią poziciją, ar sprendžia vieną frakciją. Tai aš lieku prie tos nuomonės, kad taip, tai reikalinga yra Seimo dauguma ir tada daugumai paklustų mažumai ir ypač tas, dėl kurio yra sprendžiama. Tai kitaip tariant, ką be nuspręstų partijoje, jūs vis tiek viską, taip sakant, paliekate Seime. Tai dar kartą sugrįšiu prie to paties, kad tai yra Seimo dalykas spręsti, kas turi būti Seimo pirmininkas. Taip, akivaizdu. Akivaizdu, taip. Tai yra ir konstitucinės pareigos, tai yra ir statute numatytos pareigos, ir netgi išrinkimo tas terminas yra įteisintas, kad tai yra renkama kadencijai, ir tik tai gali būti du būdai jo atšaukimo arba atsistatydinimo. Šiuo atveju, jeigu aš neatsistatydinu, tai turi būti atšaukimo procedūra ir... Gediminas Kirkilas, pavyzdžiui, jūs kritikuoja ir sako, kad jūs nesielgiate kaip europietiškas politikas. Ką jūs galėtumėte jam pasakyti? Labai daug kartų jis tą pakartojo, turbūt kokius 6 kartus. Ir ta frazė tokia pasidaro labai vienoda. Ir manau, kad tas europietiškas politikas turbūt irgi neturėtų elgtis lygiai taip pat, kad susitarė su kitu politiku ten kažką tai po kilimo. O galiu patvirtinti dar kartą, kad tos darbiečiai man dar kartą patvirtino, kad jie nereikalauja šitos pozicijos. Tai kiek aš kartų galiu dar kartą tvirtinti, kad nereikalaujama pozicija ir staiga aš turiu imti ir prisidėti prie jų sprendimų. Kirkilas vieną matyt kalbą, kai nėra kamerų, ir kitą kalbą, kai yra kameros. Nu, bet ne jis vienas turbūt. Daug politikų kalba vienai, kai nėra kamerų, kalba kitaip. Aš paminėjau daugiskaitą, todėl nesukonkretinsiu pavardės. Pavardės kieno? Kas su manim kalba? Iš socialdarbiečių. Taip. Bernatonis turbūt. Jūs galite spėlioti iš 11 berods jų frakcijų yra pavardžių, tai ir spėliokit 11 pavardžių. Aš beveik, manau, pataikiau, nes Bernatonis buvo šitoj studijoje ir jis beje yra pasakęs, kad jie labai rimtai svarstytų variantą, jeigu jūs prisijungtumėt prie jų frakcijos ir toliau išliktumėt Seimo pirmininku. Jo, tokį pasiūlymą aš girdėjau ir iš Ramūno Karbauskio, tai būtų keistas toks siūlymas. Žinote, aš jau tada pasakiau, kad partijas aš renkuosi pagal vertybės, o ne pagal tai, kur man lieka nueiti. Tai aš pagal liekamąjį principą turbūt nesirinksiu. Ar aš galiu patikslinti šitą klausimą, kad būtų aiškiau? Tai reiškia, kad jūs jokiom aplinkybėm nesijungsite prie socialdarbiečio? Tokių ketinimų neturiu. Ir neplanuojate? Tai tokių ketinimų neturiu, tai reiškia ir neplanuoju. Dabar jūs esat valstiečių partijos narys, taip. Bet jeigu manykime, o panašu, kad Karbauskis kontroliuoja padėtį toj partijoje vis dar, nors vėlgi Bakas kalba, kad suvažiavimas parodytų ką kitą, bet mes to nežinom, kol nėra suvažiavimo, taryboj akivaizdu Karbauskis kontroliuoja. Ar jis kontroliuoja padėtį etikos komisijoje, kaip jums atrodo? Negalėčiau nieko spręsti, nes net nežinau, kas įeina į etikos komisiją. Vieną tik tai žinau pirmininką, nes jis pasisakė viešoje erdvėje ir per suvažiavimą jis buvo pristatytas. Manau, kad ir komisija buvo pristatyta visa, bet aš Miškinienė ten yra tikrai prienų. Jūs geriau žinot. Nu jo, aš kažkur skaičiau. Lazdijų merė. Jo, Lazdijų merė. Ir dar 3 žmonės, bet kitų pavardės man irgi nelabai ką sako. Bet jeigu tą logiką toliau vedant, kad Karbauskis tikėtina pasieks tenai to, ko nori, ir matyt, tada jau etikos komisija tik rekomenduoja kažką tai toliau daryti, ir vėl ateina į tarybą, tikėtina, kad taryboje jis irgi kontroliuoja padėtį ir turbūt jie kels klausimą dėl jūsų narystės. Jūs pasakėte, kad jūs nelauksite. Taip, yra labai paprastas būdas išeiti iš partijos, tai yra pranešti savo skyriui, tai yra Kauno rajono skyriui, kad aš esu nebe partijos narys. Ir jeigu tik tai būtų toks sprendimas, kad aš ten nebereikalingas, tai aš nesuteiksiu garbės tarybai kažkokiam tai dar balsavimui. Jiem to nereikės daryti. Jūs lauksite etikos komisijos išvados, ar ne? Be abejo. Ir po jos priimsite sprendimą? Manau, kad taip reikės. Žiūrint, koks dar jų sprendimas bus. Taip. Bet tarkim, jeigu sprendimas jums nepalankus, tai jūs nelaukiate tarybos. Aš nelauksiu tarybos, ne. Jeigu palankus, tai taryba kitaip ir negali turbūt balsuoti. Ar gali? Aš manau, kad gal ir taryboje atsiras daugiau šviesaus proto, bet aš tiesiog negalėčiau turbūt suteikti galimybės tarybai, kadangi jau vieną kartą pademonstravo tokį savo kryptingą savo veiklą, balsuojant už visą visumą to sprendimo, kuris yra net nereikalavimas tos darbiečių, bet mes pritarėm vis tiek, kad mes jiem dovanojam tą vietą, kad jie būtinai jos reikalautų.
Vyriausybė padarė apklausą apie Ramūno Karbauskio įtaką Skvernelio, sakykime, sėkmiai, nesėkmiai, be abejo, žinote tą apklausą, apie kurią aš kalbu. Kaip jūs ją vertinate, nes Karbauskis pasakė, kad tai painiami interesai, Skvernelis nedaug komentavo, kaip jums atrodo, čia viskas tvarkoja, ar jūs, sakykime, irgi jautėte, kad taip gali būti, ar jūs nustebote, kai sužinojote, kad Ramūnas Karbauskis daro neigiamą įtaką Skverneliui? Tai gal reikėtų pasakyti, kad jis visą laiką, Ramūnas Karbauskis, dalyvavo prezidento rinkimuose ir tai buvo didelė jo klaida ir Skvernelio klaida. Nes vis tik tai Ramūno Karbauskio dalyvavimas visą laiką davė neigiamą efektą ir ypatingai tas pareiškimas viešas dėl to, kad trauksimės iš valdžios, tai kiek aš žinau, jis davė efektą -15% Skvernelio nenaudai. Prieš pirmąjį turą. Taip. Tai yra, jeigu Skvernelis gavo iš atminties, dabar bandau sakyti, apie 20 procentų, tai jis galėjo gauti apie 35? Jis galėjo gauti apie, bent jau antrame ture jis turėjo būti. Čia jūs tą sakote, būtent apklausą remdamasis? Taip. Mhm. O, įdomu, tai, na, nes dabar net nežinau, kaip čia toliau paklausti, nes... Tiesiai, šviesiai. Jo, aš galvoju jūsų paklausti šiek tiek apie tą apklausą ir jos, reiškia, apie tikslus, iš tikrųjų, kaip jums atrodo, jūs turbūt kalbėjote su premjeru, koks tikslas yra premjero užsakyti tokią apklausą? Turbūt vis tiek jis į priekį žiūri. Pirmiausia, tai turbūt visada mum yra gerai žinoti priežastis. Kalbėtis per daug, aš su juo nesikalbėjau apie tą apklausą, tiesiog mačiau jos rezultatus, žinau tuos rezultatus, kažkiek tai jų žinau, gal ne visus, neįsigilinęs tiek daug, bet visada priežastingumas yra geras tuo, kad tai yra pamoka ateičiai, kad ką reikėtų daryti ir ko galbūt reikėtų atsisakyti. Tai išvada, kitaip tariant, Skverneliui neverta, jeigu nesakyti neapsimoka tiesiai šviesiai toliau būti šalia Karbauskio, arba kaip čia pasakyti? Ne, čia aš tokių dalykų nesvarstysiu net su jumis, tai tegul jie išsisprendžia tarpusavėje, koks turi būti tarpusavėje santykis, visada didžiosios frakcijos palaikymo reikės. Ta frakcija dabar yra, šiandieninis palaikymas aiškiai parodė, kad taip yra. Buvo netgi minčių ir toks pasiūlymas Seime nuskambėjo, kad gal reikėtų slaptai balsuoti, tai ačiū Dievui, neprireikė to slapto balsavimo, sutaupėm laiko ir aiškia paramas Skvernelis gavo, jis dabar yra stiprus. Jūsų, tai baigiant jau mūsų pokalbį, pusvalandą beveik šnekamės, jūs kaip savo politinę ateitį projektuojate? Vis tiek metai iki Seimo rinkimų, laikas labai greit prabėgs. Tarkim, jeigu jūs pašalina arba jūs pats išeinate iš valstiečių partijos, kas labai tikėtina, ar ne, greičiausiai jūs pats išeisite, nelauksite. Jeigu šitas scenarijus, jūs nebesate partijos nariu, bet vis dar Seimo pirmininkas, nes panašu, kad balsų neužtenka jūs išversti, kaip jūs save toliau pozicionuojate? Pasitikiu žmonėmis ir Dievu. Rinkėjais ir valia aukštesnė. Biškį su konkretinsiu, vis dėlto politikoje ketinate likti, aš taip suprantu? Manau taip, manau, kad pasitikėjimas parodytas man ir dabar reiškiamas, tai jis sako, kad taip, taip kalbančių žmonių, atvirai kalbančių žmonių ten reikia ir aš turiu turbūt pagrindo manyti apie tai, kad turiu galimybę tęsti politinę veiklą. Jūs jaučiate pasitikėjimą, galų galę tą rodo ir reitingai, kai paskutiniai rodo, kad jūs esate ketvirtas asmuo po prezidento Grybauskaitės ir Matijošaičio, tai jūs kažkuria prasme irgi įkvepia veikti taip, kaip jūs manote, kad yra teisinga veikti. Be abejo, kalbėti atvirai, kalbėti tiesą, kalbėti žmonėms, kalbėti su žmonėmis, tai yra turbūt mano kredo, aš tą visada dariau ir ateityje, manau, būsiu toks pat laisvas. Jūs sakėte, kad vien mandatėj susikautumėte su Karbauskiu. Karbauskis jau priėmė šitą iššūkį? Negirdėjote? Nežinau, ar jisai eis į vienmandatę, jis buvo išrinktas Šilainių vienmandatėje apygardoje, tai aš sutikčiau eiti į Šilainius Kaune. Konkuruoti. Taip. Jūsų ir Skvernelio yra politologai svarsto galima tandemą ir politinę ateitį, jūs ką nors daugiau vis tiek apie jūs svarsto, jūs galite pasakyti, kiek tuose svarstymuose yra pagrindo. Tai turbūt, kalbant paprastai, atmetus asmenybės, kalbant paprastai, turbūt populiarius žmonės reikėtų turėti partijos sąrašų viršuje tam, kad žmonės žinotų, už ką balsuoja. Balsuoja paprastai už žinomas... Už asmenybės. Už asmenybės, už žinomus žmonės. Žinomus žmonės.
Tai partija tokį šansą išnaudoti turėtų, tai reiškia ir Skvernelis ten turėtų atsirasti. Ir jeigu aš nebūsiu padėtas į šalį, taip pat ir aš galėčiau padėti labai smarkiai valstiečiam, nes aš tikrai noriu padėti valstiečiam, nenoriu tapatinti jų su vienu asmeniu, galvoju, kad tai yra didelis būrys žmonių ir va 27 dieną, kaip tik šeštadienį, bus sąskridis ir manau, kad susitiksiu su daug partijos skyrių, pasisveikinsiu su visais, pasiklausiu jų nuomonės mano atžvilgiu, nes kol kas aš palaikymo, kiek sutinku žmonių, iš jų visada sulaukiu palaikymo, tai manau, kad tai partijai tokių žmonių gali reikėti per rinkimus, tai dėl to aš neatsisakau niekada padėti tai partijai, su kuria atėjau Seimą. Tai aš supratau, bet jūsų ir Skvernelio kažkokia tai galima politinė kombinacija galima? Be abejo, manau, kad mūsų tandemas yra neblogas ir jis gali turėti ateitį. Mm. Nes Skvernelio patarėjas irgi kalba apie tai, kad Skvernelis svarsto įvairius variantus, tai jūs iš esmės tą patvirtinote. Tai trečias asmo galėtų būti Skvernelio patarėjas. Taip, taip, jisai irgi gana populiarus, nes kartais dažniau kalba už premjerą. Ir visai baigiant, jūs, kai sustinkate su Ramūnu Karbauskiu, jūs pasisveikinat? Taip, kai kada ranka, kai kada akimis. O dabar tarybos posėdėje ranka ar akimis? Taip, jis priejo ir pasisveikino. Jis priejo pasisveikino. Taip. Nu, jis jaunesnis galų galia buvęs jūsų studentas. Taip, jam šiemet su jais pusę amžiaus. Ir ką pasakot tuo metu viens kitam? Ar Labą dieną ir pasisveikinkim, kad negalvotų, kad kažkas tai vyksta. Bet dialogas neatsirado, ne? Nes jūs irgi esat kalbėjęs, kad jūs realiai nebendravot, tik per viešą erdvę. Kada mes kalbamės per viešą erdvę, tai tas pokalbis paskui nesivysto siauresniam rate. Aš labai linkėčiau mum abiem turbūt kalbėtis taip prie stalo. Aš suprantu, kad jūs laukiate jo žingsnio kaip jaunesnio. Ne dėl to, kad jaunesnio. Visi žingsniai, kurie buvo padaryti link manęs priešiški, dabar galėtų būti atsitraukimo žingsniai padaryti. Tai manau, kad jie būtų priimtini visom pusėm ir labai naudingi partijai. Jūs tą, kaip čia pasakyt, atleistumėt, ar ne? Atlaidumas irgi yra gera savybė žmonių, ypač krikščionių. Žinot, neteiskit ir nebūsit teisiami. Aš visada galvoju, ieškau žmonėse ko nors gero, o ne ką nors pamatyti blogą arba nuteisti, nubausti, šlaužti, išsukti ranką ar dar ką nors padaryti. Aš jūs suprantu, kad jūs pasiruošęs ištiesti ranką Karbauskiui ne tik pasisveikinimai. Aš niekada nesu niekam turbūt keršijęs ir dėl to man visada yra lengva tą daryti ir tiesiog sugrįžti į kažkokį tai tašką, kada vėl galima kalbėtis. Net šitos situacijos, kurios yra iki kurios šita yra situacija nėra kokia nors labai sudėtinga. Tiesiog reikia sustoti ir pasakyti, paspaudžiam rankas ir uždarom situaciją. Visai baigiant, mačiau, kad jūs atsinešėt prieš laidą lentelę irgi sociologinių tyrimų. Ten yra įdomus, kiek spėjau pamatyti, Seimo reitingas auga. Nepaisant to, kas vyksta, net tie apsižodžiavimai vieši. Tai su ko jūs tai siejate, kaip jūs tai aiškinate? Aš manau, kad su atskirais asmenimis žmonės sieja vertindami ir tas vertinimas turbūt bendroji Seimo reputacija susideda iš atskirų reputacijų turbūt visumos. Taigi vis tik tai ką mato, jeigu mato daugiau teigiamos veiklos, tai tada žmonės taip ir vertina daugiau teigiamai. Žinote, kada nuo 6,8% iki 11,6 per pusę metų pasikeitė reitingas Seimo, tai galima džiaugtis. Bet jis buvo ir anksčiau panašus ten 11% po to smuko. Tai irgi reaguojant į įvykius Seime vyksta va tas atvertinimas, bet tik tiek, kad dar paminėsiu turbūt kitą skaičių, čia neturiu to skaičiaus, bet partijų reitingai yra visada maždaug bendras partijų reitingas per pusę Seimo reitingo. Tai irgi tas disbalansas toks labai, labai keistas, žmonės blogiausiai iš visų tų vertinamų dalykų vertina partijas, bet tai yra neteisinga, aš manau, kad partijos yra būtinos demokratijos, kaip demokratijos pagrindas ir kaip blogai jos bebūtų vertinamos, mes neturime kuo jų pakeisti, jos tokios turi būti. Tai aš suprantu, jūs bet kuriuo atveju liksite partijos nariu, kaip jinai besivadintų, ar ne, jeigu aš taip teisingai suprantu. Aš manau, kad kažkurio politinio darinio žmogus turi būti, arba vis tiek su kuo nors reikia jungtis. Jeigu ir vien mandatėje eisi į rinkimus, ir be partijos, paskui vis tiek vienas, taigi nieko Seime nedarysi. Skvernelis, iki šiol nepartinis.
Aš nežinau, ar tai yra čia pliusas ar minusas, bet, žinote, aš irgi daug metų, aš nuo 2000 metų dalyvaudau įvairiuose rinkimuose su Valstiečių Žaliųjų Sąjunga. Tada dar kitaip vadinasi. Savivaldybėje dirbote, tai? Savivaldybėje ir į rinkimus eidavau ir visada reklamuodavau ir įstojau po to po daug metų. Tai gal Skvernelis palauks tiek metų, kiek aš palaukiau kandidatuodamas į partiją ir po to galbūt irgi įstos tada, bet jis aišku pasakė ir sąlygas tokias, kaip sąlygas, kad ta partija turi būti labiau demokratinė, kad būtų noras stoti. Ir iš tikrųjų, pasidaryti atviru turbūt reikia vieno gero žingsnio. Ir pabaigti tos... Pakeisti pirmininką? Nežinau, ar pirmininkas pats gali žengti tą žingsnį lik demokratijos, arba reikia, kad žengtų kiti už jį tą žingsnį. Visai baigiant, jūs su Skverneliu dažnai kontaktuojat, pasitarėt, pasikalbat, pasiskambinam, pasikalbam, susitinkam, pasišnekam. Apsitarėt, taip. Jūs maždaug žinote, ką jis planuoja daryti, žino, ką jūs planuojat daryti. Jo galų galia pareiškimas, kad jis neparems jums nepasitikėjimo, turbūt irgi daug ką pasako. Taip, ir aš dėkoju jam už tokį atvirumą, tai nebuvo lengvas turbūt jam sprendimas pasakyti viešai. Jūs iš jo pirmiau sužinote, ką jis viešai pasako, ar jūs sužinote iš viešos erdvės, ką jisai pasako tam tikrai svarbiais klausimais? Žinote, turbūt jis yra tiek matomas žmogus, kad jį prie kiekvienų durų gali gaudyti ir klausti ir ten suderinti atsakymus. Tai aš prašydavau visada, kad mūsų bent jau viešiai ir išėjai pagrindinius dalykus susiderintų, kad mes vienodai žinotume apie įvykius. Tai kiek įmanoma susiderinam, bet kiek neįmanoma, tai tiesiog pagal nuojautą kalbam ir dažnai pataikom. Jis klausė jūsų patarimų? Žinote, turbūt jis turi savo patarėjų ratą, o mūsų patarimai, mūsų labiau turbūt yra veiksmų planas, kaip turime įgyvendinti tai, kas yra būtina padaryti. Būna taip, kad jis paskambina ir sako, nu, būna. Turbūt vardu jūs kreipiasi, aš taip spėjau. Taip. Ir jūs į jį vardu, taip. Tu ar jūs sakote? Tu. Klausia, vat, kaip man dabar čia pasielgti šitoje situacijoje? Žinote, aš dar... Kartą... Dabar buvo gana tokie aštrus mėnesiai, ar ne? Buvo daug... Tiesiog aptardavom, kaip turėtume dabar elgtis. Ir ką jis man, nes dabar, tarkime, va šiuo metu, tai jam reikėjo nuolat susitikinėti su prezidentu. Ir jis dar atsiklausti kito žmogaus, nu, tai yra jo prerogatyva organizuoti va šitą procesą dabar. Mes tik tai esam Seime jo padėjėjai įgyvendinti tam procesui, patvirtinti programą, patvirtinti vyriausybę. Tai tikrai jam nebūtina dabar derinti kiekvieno veiksmo savo žingsnio su prezidentu. Bet visada, kai yra reikalas, pasikalbam. Jūs juom pasitikite, aš taip suprantu. Taip. Ačiū už pokalbį, ačiū žiūrėjusiam šią laidą. Ją galite matyti taip pat Alfa LT ir Alfa LT Facebook'e, kaip ir visas iki šiol rodytas laidas. Iki susitikimo rytoj. Dėkui. Dėkui.